kas tie esam mes ir kas yra jis, kokie mes, koks tarp mūsų milžiniškas atstumas ir kai tas Dievas sako, aš noriu turėti tokį santykį, kaip santokinį santykį, tada aš noriu tokius kaip jūs vesti, ar ne, tu galvoji, kas yra ne taip, ar jis nesupranta, su kuo jis kalbasi, ir va šitas yra, iš tikrųjų, krikščionybėje yra unikalu. Abraomas savo kelionėje, kuriais būrė tą bendruomenį ir ieško Dievo miesto, tos dangiškos bendruomenės, jis nori, šiek tiek daugiau jis nori, kad tai ta kelionė nenutrūktų, iki kol iš tikrųjų bus pasiektas miestas. Čia yra šiek tiek pasigilesnis prašymas, negu šiaip nori turėti sūnaus, arba nori turėti vaikų, kad jis ilgėjosi, na, šiandien pasakytume, Kristaus ir bažnyčios. Sveiki, mėly Marijos radijo klausytojai, taip pat apologetika.lt kanalo žiūrovai, kad ir kokiu formatu prie mūsų prisijungiate, džiaugiamės ir dėkojam, kad vis dar klausot mus. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt kanalo kūrėjas ir Biblijos slėpinių vedėjas, o juos įrašinėjame kartu su Vytauto didžiojo universiteto docentu Pauliumi Čerka. Sveiki, Pauliu. Sveiki. Keliaujame per pradžios knygą, jau netrumpą laiką, kai nors esate praleidę, viską galite rasti tiek apologetika.lt YouTube kanale, tiek Marijos radio grojarašiuose, skiltyje Biblijos slėpiniai. Esame prižygiavę 15 skyrių ir pirmas kelias eilutės praėjusį kartą mums pavyko aptarti. Iš tikrųjų daug laiko paskyrėm joms, o šiandien skaitysim nuo 7 eilutės iki pat pabaigos ir kalbėsime apie sandorą ir kitus dalykus, kurie mums gali pasirodyti įdomus. Tad jeigu pasiruošęs, Pauliau, tada važiuojame. Pradžios knyga, 15 skyrius nuo 7 eilutės. Tuomet jis tarė jam, aš esu viešpats, kuris išvedžiau tave iš chaldėjų Ūro, kad duočiau tau šį kraštą kaip paveldą. Viešpatie Dieve, paklausė jis, iš ko aš pažinsiu, kad jį paveldėsiu? Jis atsakė, parūpink man treigę telyčią, treigę ošką, treigį aviną, purplelį ir jauną balandį. Jis visus juos parūpino, perkirto pusiau ir suguldė puses vieną prieš kitą. O paukščių pusiau neperkirto. Plėšrieji paukščiai leidosi ant skirdienos, bet Abraomas juos nuvaikė. Saulį leidžiantis Abraomą apėmė didelis miegas ir apgaubė didelę baisi tamsa. Tuomet viešpats tarė Abraomui, tu turi žinoti, kad tavo palikonis bus ateiviai ne savo krašte. Ten jie bus pavergti ir kentės priespaudą 400 metų, bet tauta, kurią jie vergaus, aš teisiu. Po to jie išeis su dideliu lobiu. Tu nueisi pas savo protėvius ramybėje ir būsi palaidotas sulaukę žilos senatvės. Čia sugrįš jų ketvirta karta, nes amoritų nedarumo saikas dar neprisipildė. Saulė nusileidus ir tamsai įsiviešpatavus, rūkstantis žaryjų indas ir liepsnuojantis deglas perėjo tarp anų skerdienos pusių. Tą dieną viešpat sudarė sandorą su Abraomu, tardamas tavo palikonėms duosiu šį kraštą nuo Egipto upės lygi didžiosios upės Eufrato. Kraštą kainitų, kenazų, kedemiečių, hetitų, perizų, refajų, amoritų, kananiečių, girgašų ir jebusiečių. Žymi istorija, nors ir tikrai keista, mūsų pasaulį ir mūsų dienai absoliučiai atrodytų nesuvokiama, ne tik dėl to, kad čia yra mistinis dėmuo, kad Dievas kalbasi su Abraomu, bet pirmiausia dėl tų aukų ir kas čia dabar vyksta. Jeigu apie aukas jau kažką buvom girdėję ir apskritai krikščionis, taip pat ir judėjai be abejo, yra apie jas girdėję, bet čia vyksta kažkas išskirtinio atrodytų, ar ne? Taip vyksta išskirtinė ir kita vertus toje kultūroje šiek tiek labiau atpažįstama, negu mes šiandien gyvename. Pažiūrėkim, koks yra Abraomo klausimas. Iš ko aš žinosiu arba kodėl aš galėsiu būti tikras, kad jį paveldysiu. Dievas kalba didžius dalykus Abraomui. Rimtus didžius dalykus ir iškyla klausimas, kur garantijos, kad tai tikrai bus. Kaip aš galiu būti tikras, kad tu kalbi rimtai? Tik galėtų Dievas pasakyti, tu neklausinėk, tai tikėk. Bet kodėl aš galiu tikėti? Tačiau, pavyzdžiui, žinai, mes suderinam laiką dėl susitikimo studijai, tai yra vieno lygio susitarimai ir man reikia didelių garantijų, sakykime, nes ir blogiausio atveju, sakykime, nieks nuo to neatsitiks, jeigu mums nepavyks, sakykime, atvykti laiku. Bet jeigu tu nori visą save atiduoti, kaip, pavyzdžiui, santokoje, ar ne, tu kažkaip nori, kad kita pusė, na, irgi tai atsakingai tai žiūrėtų, ar ne, ir jeigu kažkas sako, kad aš tikrai tai duodu, sakai, ar tu tikrai tikras, nu, kaip aš galiu pasitikėti tavo tokiu labai skambiu pareiškimu. Tai klausimas Abraomo yra toks, iš kur aš galiu būti tikras ir staiga koks yra atsakymas.
atvesk man treigę telyčią. Na ir taip toliau. Mums atrodo labai keistas atsakymas į tokį klausimą. Iš kur aš galiu būti tikras, atvesk man karvę, ar ne? Todėl, kad mes negyvenam toje kultūroje, bet Abraomas puikiai suprato, apie ką eina kalba. Ritualas, kuriuo metu yra būtent sudaroma sandora, yra būtent toks, kai yra papjaunami gyvuliai ir jų kraujyje yra daroma tam tikra priesaika viena pusė. Tai būdavo ne tik religinės sandoros, tai galėjo gautis bet kurios politinės, šeimyninės ir kitos sandoros. Būtent jos buvo sudaromas tokioj, na, gyvybės ir mirties akivaizdu. Tai čia jau ne tik to veganiškas variantas, sojos paplotėlius per pusį. Jo, reikia to, kad tu rizikuoji arba tu užstatai save patį, ar ne? Dažnai tas papjautas gyvulys, jis liūdė apie tai, kad vienas ir kitas jis sakydavo, kad jei aš nesilaikysiu to, ką aš prisiekiu, tai būna man taip, kaip tam gyvuliui, ar ne? Tai būna man mirtis. Tai yra sutartis, kuri yra mirties ir gyvybės lygio. Ne? Ir kalbant apie pačią sandorą, mes šiandien buitinį kalboje to termino nebenaudojam. Mes naudojam sampratą, kas yra sutartis, o sandora yra daugiau atrodo religinis terminas ir kasdienybė nenaudojamas, dėl to apie tai reikia pasikalbėti, kas tai yra ir kuo tai skiriasi nuo sutarties ar kuo tai panašu į sutartį. Tai sandora yra ne tik tarp dievų ir žmonių. Sandorą sudaro ir žmonės. Ir toj kultūroje, kur gyveno Abraomas, tai buvo daug dažniau naudojamas dalykas, negu galbūt šiandien mūsų kultūroje. Ir kuo tai skiriasi nuo sutarties? Sutartimi mes paprastai kalbame apie daiktus ir paslaugas. Apie dalykus, kuriuos mes darome. Mes įsipareigojame atlikti užduoti tam tikrą rangos pats sutartys paslaugų arba atiduoti daiktą mainais už pinigus. Tai yra susitarimas. Kalbant apie sandorą, ir paprastai žmogus jau kalba ne apie daiktus, ne apie paslaugas, jis kalba apie save patį. Jis save atiduoda. Tai yra savo, na, galima sakyti, asmenį ir gyvybę užstato. Ir kokie tai būtų atvejai? Na, turbūt populiariausias mūsų kultūrai galėtų būti santoka. Taip, kaip žmonės, iš esmės, jie neprekiavo vienos su kitu ir nesipareigojo atlikti patarnavimų, bet jie atiduoda patys save. Bet kai kurie pasirašinė vedybų sutartis. Jo, tai vedybų sutartis mes galime dadėti turtiems klausimam, bet iš principo aš save atiduodu vis. Išdavoje gimsta paprastai šeimyninis santykis, nes tai ir pagimdo šeimos santykiai. Jeigu šeimos santykiai nekomerciniai santykiai, tu neperki, neparduodi, tu atiduodi save. Ne? Ir tokiu atveju santoka pagimdo šeimyninį santykį, šeimos santykį, nes tai yra visiškai pilnas savęs atidavimas. Įvaikinimas vaiko irgi yra sandora. Tokiu atveju, gal vaikas ir nedaro to sprendimo, bet tėvai, kurie jį įvaikina, jie daro sprendimą save atiduoti pilnai ir tarp jų susiformuoja vėl šeimyninis, juridiškai tikras ryšys. Mes to nevadinam sandoro, bet tai būtų atitikmuo. Reiškia, įvaikinimas, santoka, tai būtų dalykai, kurie sukuria sandoras. Dabar draugai kartais sako visam gyvenimui, ar ne, ten mūšį etapę kariai, jie žodiškai sudaro, bet jie sudaro tokį tvirtas susitarimą, kad jie vienas dėl kito draugystė sandoro. Ir nors juridiškai jie nėra giminės, bet tarytum jie tampa, irgi labai artimi. Mes galim kalbėti apie tai. Na, vaikystį mes gal skaitėm indėnų, reiškia, nuotykius, ten dažnai įsipjauna delną, ar ne, sumaišo kraują. Tai yra taip, tuo metu kultūroje, kad tu vėlgi naudoji kraują, naudoji mirties, gyvybės, sakykim, tą ženklą ir sakai, kad aš draugausiu, net jeigu man reikės gyvybę atiduoti su tavim. Tai draugystė būtų, tokio tipo draugystė. Politinės sąjungos pilnai galėjo būti irgi sandoros, kuomet yra sudaroma susitarimas ne tai, kad tokį laikiną trumpą, bet tokį ilgą laikį, kad mes būsim broliškos tautos. Jeigu tave užpuls, mane užpuls. Jeigu mane užpuls, laikysi, kad tave užpuolė. Reiškia, mes kartu ginsimės, kartu būsim. Niekada vienas prieš kitą nekovosim. Reiškia, amžina taika ir amžina partnerystė. Tai būtų sandros lygio momentas. Reiškia, toks pareiškimas, kuriuo metu, paprastai būna, tais laikys būtų didelė šventė, kad, kaip susigiminėvėjimas, bet čia kartu tautomis.
Ir šiandien mes galim sakyti, tam tikros politinės sąjungos, tokios ilgalaikės tvarios, jos kažkuria prasme yra artimos va, tokiam sandoriniam ryšiui, nors taip, nu, politinė sandora. Taip pat terminas sandora, jis daug kilnesnis, daug svarbesnis negu sutartis, taip jis turi elementų sutarties, bet jis nėra sutartis paprasta, nes jame slypi priesaika, jinai yra nekintama, jinai negali pasikoreguoti skirtingai negu sutartis, jinai nekinta pasikeitus aplinkybėm, jos negali pabaigti, jinai yra tik mirtis nusiskirs, reiškia, jinai yra iki mirties. Ir kai Dievas sako, atnešk man tuos gyvūnus, išvertus į to meto kalbą, jis sako, aš pasiruošęs sudaryti su tavim sandorą, kad tu būtum tikras, kad tai, ką aš pažadėjau, aš tikrai išteisėsiu. Kitaip tariant, čia kaip nu, vaikinas ir mergina, jeigu mergina sako, iš kur man žinoti, kad aš, tu mani myli, sako, aš pasiruošęs tave vest, nu, ir įrodyt, kad myliu, ar ne? Nu, čia toks momentas, kad reiškia, jisai nuperka du žiedus ir visi suprantam, ką tai reiškia, tai Dievas sako, atvesk man tą auką ir Abraomas supranta, kad tai yra, dabar bus toks ryšys, kuris ir nėra aukštesnio ryšio negu tokio. Ir čia mes galim šiek tiek nustept, nes paprastai mes matome, nu, Dievas yra kokybiškai kita būtis, ar ne, ir visiškai būtų normalu, jeigu jis nepalaikytų santykių su kūriniais, nes mes net tam pačiam lygmenį būtų suprantama ir tai būtų net labiau natūralu. Taigi jo pasakymas, kad aš noriu turėti tokį santykį, turėtų mus labai nustebinti. Aišku, šiandien mes esame įpratę, kad Dievas myli mus, nu, toks, tai mūsų jau nebestebina ta pati frazė, bet jeigu mes tai dar kartą sustotume ir pagalvotume, kas tie esame mes ir kas yra jis, kokie mes, koks tarp mūsų milžiniškas atstumas ir kai tas Dievas sako, aš noriu turėti tokį santykį, kaip santokinį santykį, tada aš noriu tokius kaip jūs vesti, ar ne, kas yra ne taip. Ar jis nesupranta, su ko jis kalbasi. Ir va šitas yra, iš tikrųjų, krikščionybėje yra unikalu. Ne, pavyzdžiui, graikų mąstytams tai būtų nu, nesuvokiamas dalykas. Reiškia, Dievas yra absoliutas, jis tikrai yra, jie galėdavo tą mąstyti, bet kad jis galėtų turėti tą asmeninį santykį su kūriniais būtų neįprasta. Tas pats aukojimo procesas arba sandoros įtvirtinimo yra kaip kažkiek ir neįprastas, nes ne ant aukuro kažkas yra deginama, bet yra kai kurie gyvūnai perkertami pusiau, o kiti palikiami visi. Tai ar mes žinom ką nors daugiau apie šitą visą procesą kažkur galbūt iš kitų šaltinių, ne tik tais iš čia, ar mums reikia bandyti interpretuoti šitos? Iš tikrųjų sunku atsakyti, bet aišku, kad autoris kažką nori pasakyti dėl vieno ar kito. Aš neturiu tokio, na, sakykime, savo nesu radęs gero atsakymo šito klausimo. Taip, tai atitiko to meto kultūrą perpjaut pusiau ir tuo metu va, tam kraujo klane žmonės pereidavo sudarydami sutartį, tai buvo paprotys, kuris buvo įprastas sudaryti sandras, būtent tokiu būdu. Kodėl tie smulkus, sakykime, na, paukščiai nebuvo perpjauti, gal dėl to, kad na, jie buvo labai smulkus dalykas, bet greičiausiai už to stovi kažkokia gilesnė prasmė. Neturiu gero paaiškinimo, bet čia svarbu pabrėžti, ar ne, kad tai nebuvo auka, ar ne, tai buvo tas būdas, kuriuo tu prisieki. Bet kas yra įdomu, kad Abraomas nepraėjo pro juos, praėjo, kaip mes matome, rūkstanti krosnis, kaip čia sako, ar ne, ir degantis deglas. Pats Abraomas nepraeina ir tai yra šiek tiek netikėta, nes sandoroje abi pusės turėtų praeiti, šį kartą praeina tik viena pusė. Nes tik vienas Dievas pažada, Abraomas nieko nežada. Tai yra to pažado įtvirtinimas. Čia yra įdomu, kad atrytum praeina du kažkokie elementai, rūkstanti krosnis ir degantis deglas, ir čia yra mums tėvo ir sūnaus, to šventosios trybės vidinio gyvenimo dalis. Aišku, vertėjai sako, kad gali kalbėti ir apie vieną daiktą, kuris yra prašytas ir vienu ir kitu, tai nebūtinai būti ir du, čia yra diskutuotinas dalykas, nes ateityje mes matysim išėjimą ypatingą istoriją, kad yra ugnies stulpas, tuo pačiu jisai radėsi kaip ir debesis, ar ne, tik taip tariant, dieną ir naktį vienas ir tas pats kitaip matėsi, tai jeigu grįžtume prie to vaizdo, čia lyg tai mes tą patį matom, kad yra ir rūkstantis, ir degantis, ar ne, tarytum vienam, bet atrodo, kad jie yra du, tai yra lyg vienas, lyg tai du, ir čia, na, galėtume galvoti, kad tai yra tėvo ir sūnaus
santykis, į kurį jie kviečia Abromą arba kuriuo jie prisiekia. Vienintelis Kristus yra tas na, mūsų atstovas, kuris iš tikrųjų gali na, būti lygiavertis tėvui savo tėvui santykis. Ir va, naujoji sandorai mes kaip pabrėžim būtent tą aspektą, kad yra tėvo ir sūnaus santykis, į kurį mes esame kviečiami. Bet čia dar tik yra toks provaizdis arba jau iš ankstinis mūsų ruošimas naujai sandorai. Tai čia yra svarbu pabrėžti, kad tai yra vienašalis Dievo pažadas, skirtingai negu Mozės įstatymė, abi pusės, nu, sakykime, įsipareigos. Čia yra vienas Dievas, kuris duoda pažadą. Ir jo pažadas Paulius tą aspektą labai akcentuoja, kad Evangelija tai yra pratesimas to vienpusio pažado. Bet nors pažadas vienpusės jis įduoda Abromui, kuris, kaip prasideda istorija, nebijok, aš esu tavo didelis atlygis ir skydas, ar ne? Po to, kai Abromas daug ko atsisakė, viską paliko, tada jis gauna šitą dovaną, ar ne? Ta dovana yra dovana, bet jinai vis tik yra duodama tam, kuriam dera ją duoti, ar ne? Čia yra Abromo dalis tam tikra. Man dar šita vieta, ankstesnis gal tas epizodas apie tai, kaip Abromas prašo Dievo kažkokio užtikrinimo, kad iš tikrųjų tai bus, tai vėliau šventajame rašte Mozė, kai Dievas siunčia į Egiptą, jau sakyti faraonui, kad paleisk tautą, Mozė sako irgi, kaip man, kaip jis dabar manim patikės, ir tada Dievas irgi duoda ženklų įvairiausių. Tai čia susišaukia šitos dvi istorijos, ar ne? Susišaukia, ta prasme, kad jie tai kalba na, labai labai giliai nuoširdžiai. Jie yra, sakykime, savo prašyme tyri, jie neturi klastos, ta prasme. Šiek tiek skiriasi motyvas, vienas kalba, iš kur man žinot Dieve, o kitas sako, kaip kiti galėjo žinoti, kad tu man kalbėjai. Aš žinau, bet kaip aš galėsiu tai perduoti kitam. Šiek tiek gal skiriasi pas momentas, bet skiriasi jų tyrumas. Jie iš tikrųjų yra sunerimę, kaip tai pasiekti. Ir čia šiek tiek dėl pačio Abraomo prašymo mes dažnai vat, jį suvedame iki tik tai, kad jam rūpėjo turėti sūnų ir mes galvojame, na, toks suprantamas dalykas, buvo bevaikė šeima, norėjo turėti vaikų ir meldėsi Dievo. Ir, ne? Taip, tas tiesa, jis tikrai norėjo turėti palikuonis ir jis to meldėsi Dievui. Bet čia mes turim kažko gilesnio, šiek tiek peržengiančio tą natūralų žmogus poreikį. Abraomas savo kelionėje, kuriais būrė tą bendruomenį ir ieško Dievo miesto, tos dangiškos bendruomenės, jis nori, šiek tiek daugiau jis nori, kad tai ta kelionė nenutrūktų, iki kol iš tikrųjų bus pasiektas miestas. Čia yra šiek tiek pasigilesnis prašymas, negu šiaip nori turėti sūnaus arba nori turėti vaikų. Jis kalba apie paveldėtoją. Noriu, kad tai, ką aš turiu, nedingtų iki tol, kol subręs iki galutinio tikslo ir tu tą kelionę užbaigsi. Čia toks yra jo kaip pranašo ilgesys. Įvilktas į paprastą maldą atrodo vaiko, bet už to stovi iš tikrųjų jo troškimas to, kurio mes dažnai nu, net nepagalvojom, kad jis ilgėjosi, na, šiandien pasakytume, Kristaus ir bažnyčios. Ir kaip Jėzus sako Jono Evangelijai, Abraomas matė mano dieną ir džiaugiasi, ir mums nėra aišku, kada jis tą jo dieną matė, tai jo prašymai yra tos dienos ilgesys. Truputį grįžtant dar prie tos buvusios minties, jeigu galima paplėtoti ir galbūt užbaigti, ar galima sakyti, kad kai Dievas duoda kažkokio pagrindo juo tikėti, nors jis neprivalo duoti jokio pagrindo, jis tiesiog yra ir reikia juo tikėti, bet va, jisai duoda Abraomui, duoda Mozei, bet neretas krikščionis priešina Kristaus eilutes, tada tokiai sampratai, kad tikėjimui nereikia jokių argumentų, įrodymų, pagrindimo ar kaip kitaip bepavadintume, nes Jėzus sako, palaiminti tie, kurie tiki nematė. Tai reiškia, nieko tau nereikia iš principo žinoti, matyti, nu tai bent jau yra interpretuojama. Ir tada tikėjimus bus geresnis. Kuo tu mažiau žinai, kuo tu mažiau supranti, arba net jeigu galbūt nieko nežinai, nieko nesupranti, tuo tikėjimas yra tyresnis. Bet tada turim tokias istorijas ir aišku, daug visko nuėjame testamente apie tikėjimo pagrindimą ir taip toliau. Ir aš noriu atkreipti dėmesį į tą tokią sampratą tikėjimo, apie kurią esame irgi kalbėję, apie tai, ar tikėjimas iš tikrųjų yra aklas. Tai reiškia, kad kuo tu mažiau žinai, kuo tu mažiau supranti, geriausiai iš vis, jeigu nieko nežinai, nieko nesupranti, ir netgi tai yra viską priešingas sveikam protui, tai tada čia jau yra tikėjimas. O kažkokio pagrindimo tam tikėjimui turėti, tai tarsi jau būtų kvaila ir nereikalinga. Ir tai kai kurie krikščionys taip supranta, bet ir neretas ateistas taip kaltina krikščionys, kad iš tikrųjų taip ir yra. Bet
Aš man atrodo, kad yra kitaip, bet vat, norisi paties paklausti, kaip, ar čia galima iš tų istorijų tokių, kad Dievas duoda tam tikro pagrindo, daryti iš vis kažkokias išvadas apie tai, kad vis dėlto Dievas tam pasitikėjimui kažkokį pagrindą duoda. Aš manau, kad tai būtų galima panaudoti ir šią istoriją, nes nors Dievas jam nedavė tokių protų užtikrinančių argumentų, ar ne, kad tikrai viskas bus, jis nepaaiškino, kaip bus, sakykime, jis neatsakė daugelį klausimų, tačiau jis davė pagrindą tikėti jo asmenį, kad jis prisiekė ir įsipareigoja tokiu būdu, kad tai yra rimta ir jis yra, tokiu atveju bus sulaužęs sandorą. Ne, taip, tu jo į teismą nepaduosi, čia kita problema, ar ne, tu negalėsi galbūt niekaip jos įgyvendinti, bet nėra nieko kito, kad Dievas galėtų užstatyti, kaip, nes nieko nėra aukščiau už jį patį, ar ne. Šiuo atveju čia ne ta problema, kad jis nenorėtų dar kažkaip labiau įsipareigoti, tiesiog nieko nėra daugiau negu jis pats. Tai šiuo atveju tai, kad Dievas buvo linkęs įsipareigoti ir jis įsipareigoja laisvai, rodo, kiek jis nori, kad mes jį pažintume ir pasitikėtume. Jis nebuvo nieko įpareigotas Abraomui taip padaryti, ką jis padaro. Abraomas jo net neprašo šito, ar ne? Bet Dievas laisvai pasiūlo sudaryti tą sandorą, kuriuo jis būtų visus savimi įpareigotas įgyvendinti tai, ką pažadėjo. Tai šiuo atveju mūsų tikėjimas tampa, tikėjimas atsirėmė į asmens patikimumą. Tai tokiu atveju, jeigu asmuo prisiekia, kad tikrai jis tai darys, aš galiu visų ramumu juo pasikliauti, žinodamas, kad jis nepokštauja, ar ne, nejuokauja, kad iš tikrųjų jis užstato visą save. Tai iš to požiūriu jis sustiprina Abraomo tikėjimą. Ir vėlgi mes matom, kad atsimenat, Abraomas jau patikėjo Dievu. Prieš tai mes skaitame, ar ne? Jisai čia nėra netikintis, sako, jis, Dievas jam pasakė ir jis patikėjo. Ir reiškia, tarytum jis jau tikėtų. Bet vėl jis klausia, iš kur aš žinosiu, ar ne? Iš kur tas santykis bus tikras, kad tu Dievą gyvensi, nors aš tikiu. Ne, tai va čia viena vertus jis pilnai Dievu pasitiki, kita vertus jis kviečia, jis lygiai taip pat tarytum, na, provokuoja tam tikrą gilesnį santykį. Panašiai kaip ir su toktiniai, jie vienas kitų pasitikė ir iki santokos. Ir santoka nėra momentas, kada jie pradeda vienas kitų pasitikėti, bet priešingai. Nu, tas pasitikėjimas jos atveda į santoką, taip ir čia. Abraomas tiki ir tuo pačiu eina į sandorą su Dievu į dar gilesnį ryšį. 12 eilutėje parašyta taip: saulė leidžiantis, Abraomą apėmė didelis miegas ir apgaubė didelė baisi tamsa. Vėl norom nenorom prisimena kita rašto vieta iš anksčiau, kaip Adomas buvo užmygdytas ir užmygo. Ir tenai vyko didelė operacija, o čia ne visa operacija, bet kitas bet dideli įvyks, dalykai. Dideli dalykai, tai čia atrodytų, kad vėlgi yra tam tikras ryšys tarp šito jaučių. Be abejonės, tas pats žodis panaudotas, tas didelis miegas, ekstazinis miegas, ar ne, jis pabrėžima, kad tai nėra natūralus, tiesiog Abraomas ėmė ir užmygo. Čia kalba ne apie tai, bet kad Abraomas pateko į kažkokią būseną, kurioje jis yra, nu, kaip sakyt, greičiau pasakytume, nei šiam, nei anam pasaulyje, tokiam tarpiniam kažkuriam, tai kuriame jis betarpiškai patenka į Dievo pasaulį. Reiškia, tas įsireiškimas didelio miego yra priartėjimas prie Dievo tikrovės. Panašiai, kaip bus per atsimainimo ant kalno, Petras atsakys, jūs irgi apims miegas, prasakyta. Ir jie tada sakys, ko nesupranta ar ne, pradės tarytum, jos apims ir mum gerą būti, bet jis buvo labai įsigandęs. Ir čia irgi labai keista, kodėl Petras yra tokios būsenos, kai jam labai labai gera ir jis labai labai įsigandęs. Kaip galima vienu metu būti tokia būsena, kai tu esi įsigandęs, bet tau labai gera. Tai va tas yra miegas ir yra didelė tamsa, taip, mes yra didelis išgastis, kita vertus yra labai gera. Kodėl taip gali būti? Nes tu priartėjai prie Dievo tikrovės. Ir va reakcija Dievo tikrovė yra būtent tokia. Viena vertus tau baisu, nes tu supranti, kad tavo egzistencija priklauso nuo to asmens, kita vertus tau labai gera, nes tai yra labai gražu. Tu priartėjai prie kažko, kas yra labai nuostabu. Tai vat būtent Biblijos autorių tie pasakojimai, jie pabrėžė artumą prie Dievo asmens. Po to viešpats tarė Abraomui, tu turi žinoti, kad tavo palikuonis bus ateiviai ne savo kraštą, ten jau bus pavergti ir kentės priespaudą 400 metų, bet tautą, kurią jie vergaus, aš teisiu, po to išeis su dideliu lobiu. Toks atrodytų,
ateities nupasakomas nei šis, nei tas. Gal geriau kartais ir nežinoti, kas bus, kad galėtum ramiau gyventi, nes čia dabar atrodo, pasakė Dievas, tai kas yra neišvengiama. Jo, bet jeigu atsitinka tie neramumai, o tu to nežinai, tau atrodo, kad planas subliuško, ne? Mhm. Tai galbūt kaip tik yra tada geriau žinoti, kad tavęs laukia tie sunkumai, nes tada tu žinosi, kad Dievas tai numatė ir tai yra tame yra jo planavimas. Tai šiuo atveju čia panašiai kaip gydytojam pasakyti ar nepasakyti, kad tu sergi, ne? Kas yra geriau. Tai Dievas pasakė, kas yra, ir aš manau, kad tai yra geriau. Nuteikė jį, kad jo laukia nelengvas kelias, kad tas paveldėjimas net nebus jo kartoje, tai bus labai tolimoje kartoje. Bet čia yra biblistų disputas, ką reiškia 400 metų, nes jį galima suprasti dviejopai. Arba jau reikia pradėti skaičiuoti nuo dabar, tai tokiu atveju patriarchų laikas įsiskaito plus buvimas Egipte ir panašu, kad ta tradicija sekė apaštalas Paulius, sakydamas, kad įstatymas buvo duotas 430 metų po pažado, čia yra pažado laikas, tai jis skaičiuoja 400 metų nuo šiandien, ir yra tradicija, kuris skaičiuoja 400 metų grinai Egipte buvusio. Ir aišku, tokiu atveju kalendorius šiek tiek pasikoreguoja ir yra, na, du modeliai, yra toks tam tikras ginčas, kaip tą laiką 400 metų skaičiuot, bet pats principas, kad Dievas kalba apie priespaudą, apie tą sunkumą ir tik išvedė iš Egiptos perė per mirtį, jie ateis į pažadą žemę kaip į tą pažadėtą naują gyvenimą. Reiškia, kad tai yra naujas gyvenimas, tu jį pateksi praėjęs pro mirtį. Čia kito kelio nėra, ne, jeigu mums Dievas žada naują gyvenimą, tai jį mes patenkame. Irgi kažkam numirė, ne, tu negali tiesiog taip hop iššok, nepraėjęs to. Ir kalbant, vat, paskutinis eilutės yra apie tą pažadą žemę, ar ne, tarp dviejų upių, tarp Egipto ir Eufrato upės, ar ne, nusakyta. Tai čia reikia pasakyti, kad niekada biblinėje istorijoje, nei vėliau, Izraelis negyveno taip plačiai. Jis niekada nebuvo užėmęs, nei Jozuės laikais. Saliamono metu, galima pasakyti, buvo maksimalus klestėjimas, jie įsiplėtė, sakykime, peržengė ten Jozuės užimtą žemės ir jau įsiplėtė į kitų tautų arba pagoniškų tautų šalis, bet net ir Saliamonas nepasiekė tokios erdvės, kaip čia kalba. Čia yra įdomu, reiškia, kad Dievas pažada Abraomui tokią pažado žemę, kuri niekada nebuvo įgyvendinta, jau praėjo, sakykime, čia daugiau nei 3000 metų ir tokio mes neturėjom, iškyla klausimas, kas tai? Kas tai yra per pažado žemę, kodėl jinai yra nusakyta taip plačiai. Viena vertus, atrodo, visi žino, apie kurią kalbą žemę mes kalbam, bet kita vertus, kai tiksliai pasižiūri tas dvi upes, matai, kad jos negali būti pažodžiai suprantamas, nes jos yra per didelis vieta. Ir tos upės yra nuoroda į Edeno sodą, kur atsiminė buvo upė, kuri dalinusi keturis ir mes vat, vėl sutinkam vieną iš tų upių. Tai yra tarytum nuoroda, kad vat, apie tą Edeno sodą, ar ne, kuris galutinai sugrįš ir, reiškia, Kristaus asmenyje yra grįžtama. Ne žemėje, bet jau asmenyje įsipildo pažado žemė. Čia yra svarbus momentas, kad mes žiūrim tarytum į žemę ir tu pačiu suprantam, kad negali tai kalbėtis vien apie žemę, nes niekada neįsipildė tokia žemė. Tai į laidos pabaigą galbūt ir pabandykim šitą mintį dar šiek tiek daugiau aptarti, kadangi ypatingai dabar, kai Hamas užpuolė Izraelį ir po to dabar tas karinis konfliktas, kur ten vyksta tame regione, ir iškelia kažkaip pakankamai aštritos klausimus dėl žemės ir yra įvairiausių interpretacijų, skirtingų tiek iš pačių judėjų, tiek krikščionių tarpuose, tiek kitų žmonių. Ir mums ne tiek gal tie geopolitiniai dalykai yra įdomus šitos laidos kontekste, bet tas biblinis supratimas, kuris, sakykime, veda prie tam tikro, nežinau, ar supratimo ir veiksmo ir čia, šitam fiziniam pasauliu. Tai pavyzdžiui, kad kai kurių supratimų, ypatingai Amerikoje, tai yra paplitę tarp evangelikų tam tikrų, kad Kristus grįš tada, kai Izraelis būtent tą žemę turės kažkokią žemę. Kuri tenais yra. Tai aš esu tai, kaip sakytų, visom keturiom už tai, kad Izraelis turėtų savo žemę, bet dėl to vat, biblinės interpretacijos, tai tikrai aš nesu tikras, kaip kas turi atrodyti, ką reiškia ta paveldo žemė galutiniu atveju ir kiek tai yra susijęs su Kristaus sugrįžimu ir kiek, su ne,
kiek su to išis nėra susiję, ne šitas dalykas. Tai galima atsieti tą pačią mintį, kad taip, žydai turi turėti savo žemę, bet ar dabar tai, kad tas tam tikras plotas, kuris ten dabar buvo ką tik įvardintas, kuris yra didesnis negu kad bet kada yra turėję, ar tai tada tai bus, kas įgyvendins tą vat, Kristaus tokį sugrįžimą, antrąją ateimą, ar čia vis dėlto yra kažkokia ir kita mintis, kuri nepaneigia to, kad taip žydams reikia turėti savo žemę. Ir kad Dievas yra jiems pažadėjęs tą žemę, bet ar nuo to tokio ploto ar konkretaus įgyvendinimo priklauso tada galutinis pasaulio likimas. Jo, čia reiktų jo dėti tam tikrą skirtį, kad tam išganimo plane mes sutinkame realią tautą su jos realia istorija, kuri iš tikrųjų yra Dievo vedama į tam tikrą teritoriją, bet Dievas viena vertus kalba apie teritoriją, kur jiems reikia gyventi čia ir dabar. Bet kita vertus panaudoja kalbą, kuri pranoksta jų čia ir dabar tą teritoriją ir aiškiai duoda tam tikrą myslę, na, vat, būdinga galbūt tokiam dieviškam kalbėjimui, kad jis kalba vieną, bet aiškiai duoda tą nurodymą į kažką gilesnio. Ir vat, kai mes čia susidurėm su iš Edeno pasiskolintomis vaizdiniais į teritoriją, kuri nu, niekaip niekada negalėjo būti nu, priskirta Izraelio gyvent, akivaizdu, vat, kaip autorius laiško žydams, jisai tą naudoja, sakydamas, kad atrodytų, kad Jozuje įvedė jos į pažado žemę, nu, atrodytų, bet vėliau mes skaitome psalmėje, kur Dievas vėl kviečia jos įeiti į polisį, tai yra, tai ir yra buvo tas pažado žemės na, sinonimas į polisį. Ir tada iškyla klausimas, tai išeina neįvedė. Ir tam tikrų būdų mes galim sakyti, kad tai, ką mes skaitom pradžios knygoje, vėl mes matome intrigą, Dievas žada, mes atrodytų tai išsipildo, bet vėl kažko dar trūksta. Tai vat, matydami tai, mes suprantame, kad pažado žemė išsipildo Kristaus asmenyje. Jis yra mūsų Edenas, jis yra tas polisis, jis yra kaip asmuo, bet buvo nutapytas kaip ta žemė. Kita vertus, tauta kaip politinė bendruomenė iš tikrųjų, Dievui laiminant, ėjo į tą žemę gyveno ir šiandien ji turi teisę na, atsikurti, nes tai yra jų istorinė tėvynė. Ne todėl, kad yra šventos rašto tekstas, kuris jiems žada ar nežada, bet todėl, kad iš tikrųjų kaip politinė bendruomenė jie ten gyveno ir nu, jie kitos tėvynės neturi. Šiandien mums nereikia rodinėti kaip lietuviams, kad Lietuva yra mūsų kraštas. Nesvarbu, ar mes paminėti šventam rašte ar ne, mes natūraliai dėl to, kad čia gyvename ir gyvename istoriškai, mes turime, sakykime, teisę atkurti nepriklausomybę ir panašiai. Ir lygiai visos tautos tame tarpe ir Izraelio tauta. Tai taip žiūrint, turim suprasti, kad dabartinė Izraelio valstybė nėra atkurta įgyvendinant kažkaip tai remiantis religiniais tekstais. Ne, jie niekada to nesirėmė. Jie remiasi tiesiog tautos istoriją. Ir viskas yra gerai. Bet kai mes grįžtume prie jau religinių tekstų interpretacijos, tai jie aiškiai pranoksta teritorijos klausimą ir nurodo į kažką gilesnį, nes kiekvieną kartą yra tam tikras na, užuomina, kad tai negali reikšti vien teritorijos. Ir tai yra aiškiai Naujam Testamente, na, sakykime, tas perteikta momentas ypatingai laiškiai žydams, sakykime, atskleista. Tai paskutinė tokia mintė dabar, kuri tik man atėjo į galvą, tiksliau klausimą noriu užduoti. Pasirodo irgi tokių pamintyjimų, bandymų ir netgi yra konkrečių labai planų statyti tą trečiąją šventyklą. Ir iš Amerikos buvo siūsti tie angliškai red heifers, lietuviškai telyčia, bet nežinau, kaip ne raudonoji bus, bet tam tikro tipo telyčios, ne, kurios yra skirtos paukojimui, yra šventyklos institutas, kuris irgi, kaip sakyti, irgi ruošiasi tą daryti. Ir ten daug kontroversijų, aišku, kyla ypatingai prieš, sakykime, su musulmonų bendruomenė, kurie turi savo vieną iš tų šventųjų vietų, toje vietoje, kur buvo Izraelio šventykla, ir sako, kad ten jos niekad nebuvo, ir žydų neįleidžia tenais. Nu, tą su tam tikrom išlygom, sakykime, ne. Bet yra ten tam tikra tokia įtampa, bet dabar vėlgi atsiribuojant galbūt nuo to geopolitinio konteksto tiek kažkiek ir bandant pažiūrėti į šventąjį raštą, ar kažką yra kokį nors užuominų apie tai, kad jeigu ta šventykla buvo sugriauta, ta antroji šventykla 70 metais, ar kad vis dėlto ta garbinimo vieta turėtų būti kažkaip atstatyta žydų, ar mes ir liekam su tokia vat, mintimi ir viltimi, kad Jėzus yra ta tikroji šventykla ir to fizinio pastato, kaip sakyti, jisai visigi supranta irgi, kad nėra taip, kad ten Dievą galima įsprausti į dėžę kažkokį ir jis tenais gyvena, bet tai yra gilė simbolinė reikšmė turintis pastatas, kuriame vat,
apsigyvena ta Dievo šlovė, tam tikrą prasme. Bet kaip čia, mes turim kažkokių užuomenų iš vis šventajame rašte į tai? Čia yra eschatologijos klausimas. Ir iš tikrųjų, sakykime, patys žydai turi savo motivaciją, kodėl nuo šventyklos, todėl kad jie vylėsi, kad tokia galimybė yra. Dievas kalbėjo apie šventyklą ir esant galimybėje ją norėtų atkurti, dėl to yra tas specialios telyčios naudojimas, tai yra pagal rabinišką tradiciją, šventame rašte nepaminėta, bet yra kitose tradicijose, kokia ji turėtų būti šventinant šventyklą, nes ją reikia iš naujo pašventinti, jeigu kalbant apie jos, nežinau, atstatymą. Ir panašu jo, kad liktai tokia jau yra rasta tinkama. Taip, tai iš tikrųjų tai yra, na, jų religijos klausimas ir mums sunku komentuoti, sakykime, visai kita, iš esmės tai yra jau kita religija. Kaip jie taip masto? Krikščionims tai neturi jokios reikšmės. Ir aišku, čia galima kalbėti apie tesalonikiečiam laiške, kalbam apie tai, kad antikristo ateimas ir jo sėdimas šventykloje, tai viena iš interpretacijų, kad tai turėtų būti vėlgi ta Jeruzalė esanti atkurta šventykla. Taip, tokia interpretacija, na, vadinkime, jinai egzistuoja, bet nei bažnyčios tėvų raštuose taip, kaip jie matė antikristo atėjimą, nei nuo to, sakykime, Naujojo Testamento iš principo visumoje, tai neturi jokios reikšmės, bus šitas pastatas, sakykime, kažkaip atkurtas ar ne, eina kalba, nu, ne apie to šventyklos, sakykime, modelį, o tai daugiau mes kalbėjom, kad pasaulis yra kaip šventykla, ar ne pačios sukūrimo dienose, Dievas pastatoja kaip šventyklą su statula žmogumi jos viduje. Tai ir šventyklos samprata yra plati ir apaštalas Paulius kalba apie bažnyčią kaip šventyklą, žmonių bendruomenę kaip šventyklą. Būtent tokiu požiūriu mes galime mąstyti, kad tai yra Dievo vieta, kur Dievas yra garbinamas, ar ne? O šiuo atveju šventyklos funkcija, jinai yra baigta ir Jėzus tą pakomentavo, kad jums nelik akmens ant akmens, ar ne? Taip pat šitas klausimas, tuo mes galime ir pabaigti. Visa kita, kas bus pastatyta, sakykime, krikščioniškai eschatologija reikšmės neturi. Ir na, antikristo ateimas į šventyklą, kurio krikščionybės yra toks personažas ir jis turės pasirodyti laikų pabaigoje, nesusijęs su šita man. Ačiū Pauliu, ačiū visiems, kurie buvote, esate ir viliuosi būsite kartu su mumis. Klausėtės laidos Biblijos slėpiniai. Šiandien aptarėme pradžios knygos 15 skyrių, tiksliau pabaigą, apie Dievo įsteigtą sandarą su Abraomu. Kitame skyriuje jau skaitysim tos istorijos tęsinį. Kalbėsim apie pradžios knygos 16 skyrių. Kviesime vėl įsijungti tiek radiją ir klausytis mūsų, tiek užsukti apologetika.lt YouTube kanalą, kur mus ne tik išgirsit, bet ir pamatysit. Na, jeigu norite palaikyti apologetika.lt veiklą, įskaitant ir šitą laidą, tai galite padaryti užsukę apologetika.lt /parama. Dar kartą ačiū visiems, iki kitų susitikimų ir sudėv. Sudėv.